Labas labutis visiems, turiu šitokią krūvelę suntinukų. Na ir pradėkime. Taipogi AliExpress man čia visko prisintė, tai žiūrėsim, nežinau nei pati kas ten yra, iš tikrųjų, kažką maždaug bandžiau skaityti, bet žinot, kaip kinietis užrašo, tai ir suprasti negalima, kas ten ir yra. Bandom žiūrėti. Peilis nelabai ima. Vėl stempingas pas mus atkeliavo. Taip. Čia bus... Kas čia bus? Mazardo. Vėlgi kita firma. Stempingo plokštelių. Vėlgi jūrinė tematika. Biškutį jau per vėlai atėjo, bet, na, ką darys bus kitai vasarai. Čia Valentino dienos proga. Traukim šiukšlius. Valentina. Valentino dienos plokštelė. Čia labai patiko šitas su švituriais, man neturiu su švituriais. Na ir vėl jūrinė tematika. Čia įdomus daktukai tokie. Ir šiaip ne vien jūrinė. Žvaigždutės, kaip matot, visokie tokie reikalingi dalykiukai. Štai undinėlės, vėlgi tie raštai gražu, štai tokie. Tokie įdomus, tokie ne vien vasarai. Ir žiemai, sakau, viską nutiks. Taip, žiūrim toliau. Nežinau, nenoriu pjauti man šitas peilis, niekam tikės. Taip, čia ko gero bus. Taip, čia ilgai laukti. Hančiao, taipogi, iš tos pačios parduotuvės, kur praeitam video. Aš sakiau, kad man atsiuntė nagų lakų, tai štai atėjo šie du gražuoliai. Mes pabandysim juos išdažyti video gale. Pažiūrėt, kaip jie tepasi, tiršti, skysti, kokia jų konsistencija ir taip toliau. Kad žmonės žinotų, ar pirkti juos, ar nepirkti. Gel polish pavadinimu, kaip visada. Daug tam tokių pavadinimų. Kad ir taip aišku, kad gel polish, bet gel polish. Štai vieną tokį pasiėmiau, kitą tokį. Na, čia gal jis spalvos neturės, gal čia reikės ir po patinio to, na, spalvytės tokios va uždėti ir ant viršaus. Nežinau, žiūrėsim, kas čia du. Taip, numeris. 87 ir 96. Kas tingės mane iki galo žiūrėt? Taip. Toliau. Einam toliau. A, dovanėlės reikia pažiūrėti. Nieko nėra. Nieko tuščia. Pustata, kaip sako. Temnata. O, lipdukai. A, žinau, kas čia atėjo daug, daug plokštelių. Tai va, vėl nusimato ilgas video. Nežinau, ar jūs turėsit kantrybės manęs tiek ilgai žiūrėti. Atsiprašau dėl balso. Na, vėlgi mane sutrukdė. Tai štai, bus didelis video. Sakau, nepykit dėl mano balso, nes vis niekaip slogytės nepraino, reikės eiti darbą, nežinau, jau sergant eiti į darbą. Na, vienu žodžiu, kai tik reikalai yra, taip ir lygos visos puola. Kad taip, tai nieko nėra, o kai reikalai, tai puola viskas viename. Na ir už... Aš bijau jūsų sutraiškyti, nes, na, jeigu aš jas įbrėšiu, vėl bus prastai. Na štai, pagaliau, aš jas atpakavau, dieve brangus. Taip, lipdukus rodžiau. Čia iš vieno pardavėjo nuorodas taip pat bus. Čia čia jie. Na, žiūrim, ką turim. Čia vėl tas daugialypius stempingas. Hi Lovely 09. Gėlės. Trumpai parodysiu, nes čia man laikas vėl spaudžia. Aguonos. Labai gražios.
Na taip, žiūrėsiu, ar visas tokias atsintė. Taip, tokia tikrai užsakiau, nes labai gerai į kampą va šitie nagam. Labai gražiai atrodo. Na taipogi, vėl vasariška, koktyliai, palmės ir taip toliau. Taip. Štai matot kokie. Lapai, rudenėlis, rudenėlis, gražios dienos, rudenėlio. Aha. Taip, čia jau Halloween'ui, sakau, pasiruošiu jau iš karto. Bet taipogi inkaras labai gražus. Taipogi čia vasarai taip pat tinka sala su palme. Tas geras. Šitas taipogi geras. Na, visi čia fainas tokie. Tai labai norėjau su medžio imitacija kažką pasidaryti nagam. Taip, taip, taip. Išvykos viskas viename. Taip, taip. Londonas, Paryžius ir taip toliau, kelionė. Taip, drugelį. Ir jo, drugelį. Žodžiai, neturiu nieko su žodžiais, pagalvojau, gal reikia užsakyti. Taip, čia vėlgi gėlės, lapai, klevo lapas. Vat klevo lapą, tai tikrai jaučiu, kad neturiu. Visokių lapų turiu, bet klevo ne. Čia vėlgi gėlės. Labai gražiai va šitie atrodo. Dar drugelis va šitie. Ir čia daugia sluoksnis jisai. Tik ką žinai, jau čia reikės dalinti du video, nes čia mes jų turbūt nespėsim apžvelgti, teks atidėti kitą video. Na, bet manau, kad geros, nes graviruotė tai jaučiasi gerai. Na, žiūrim, dabar žiūrim, ką turim štai šį čia, tokia lengvočiata. Sintinukas toks lengvas. Porn priti, taip, viena vargšelė pasiklydusi avelė. Taip, taip, BP 158. Užsakiau taip pat medžio imitaciją, nes man jinai tokia tikroviškesnė atrodė, negu čia. Taip, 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 vat, ypač va šito norėjau labai, šitas gerai. Na, visi čia jie taip natūraliai atrodo. Rudas nagulakas, tamsesnė šita, arba šviesus nagulakas, tamsios rievės. Super atrodys, super. BP 158 numeris, taip. Oi, netaip rodau, šitaip ją reikia žiūrėti. Taip, šitas taip, tas taip. Viskas su jie gerai įtariu, nes Born Pretty aš kiek siunčiausi, jo graviruotė tai liuksiška. Šiaip sakyti šitos firmos apsimoka, nes jeigu jau vieną plokštelę nusipirksi šitos firmos, tai žinokit viskam turėsis ir kokybė bus gera. Kad ir kiniečių, o čia apsišiukšlinau, kad ir kiniečių, bet kokybė bus gera. Kas čia toj dėžutė, aš net neįsivaizduoju iš tikrųjų. Aš sakiau, aš dėžutį nieko nesakiau. A, jau čia žinau, kas čia bus. Čia ne man bus, čia mano broliui bus. Na taip, kartais aš užsakau ir artimiesiems, giminėm, draugam, užsakau taipogi iš AliExpress, jie nenori ten, na. Jo, čia bus mano broliukui. Na, pažiūrėkim. Irgi nuorodą paliksiu apačioje, kas norės. Čia yra, jei neklystų, Samsung 2018 metų kokiam tam numeriui. Dabar tiksliai nepasakysiu, žinokit. Kokiam tam numeriui. Čia gal rašo. A6. Samsung A6 2018 metų. Dabar žinosit, kieno šitas apsaugint. Jisai norėjo grinai, kad matysiu telefoną. Aš čia yra telefono dėklas. Nugarytė, kaip matote. Na, nenoriu aš išpakuoti jo. Labai kokybiškai pakuotas ir jis toks kietas, neguminis.
Labai kokybiškas, tikrai, matot, kaip atėjo įpakuotas. Dėžutė ant tos dėžutės dar dėžutė, toje dėžutėje, na, vienu žodžiu, dar viena dėžutė. Iš tikrųjų, kokybiškai. Nu, palei AliExpress, nepigus jisai, čia 4 eurai kainavo, tai AliExpress ir už eurą galiu nusipirkti, kaip aš ko nusipirkau, na, bet brolis norėjo tokio kokybiškesnio, tai pasijėmė. Žinau, tiks, netiks, neaišku. Pidedu atgal, nes čia ne man, na, paskui aš čia susirinktavau. Taip, dabar žiūrim šitos nagų lakučius, man labai smalsu, kas čia kaip ir kodėl, kas čia kaip yra. Ar jis bent jau spalvą turi, ar tik vien, čia turbūt bus tas vadinamas gliteris, tas kelintas čia numeris, 96 numeris, taip. Na, bet grožio, tai... Žiūrėkim, kaip jisai čia ta... Jo, jam reikia... Nors žinokit, jisai toks perėgimas. Super spalvytės. Na, grožis, tai žinokit, tikrai... Čia neperdoda kamera to grožio, bet... Bet jis kvepia, tai kvepia, tai kaip ne gel polišt. Jis kvepia kaip paprastas nagų lakas. Ai, ne, led. Led rašo. Na, pažiūrėsiu, kaip jis čia. Palaukit truputį. Pažiūrėsiu, kaip jis ar džiūsta led lempoje ar ne. Taip, prisėsiu, man biški nepatogiai ten kitoj pusėje led lempo, nes negalėjau čia pasijungti. Matu, ne čia, aš šiaip lakuoju, iš vis ne čia kambarį. Na, šitas turbūt bus suspalvytę. Ne, taipogi be spalvytę. Kaip gaila. Aš taip norėjau, kad jisai būtų, na, netoks perėgimas. Norėjau, kad jau būtų su spalva ir su viskuo ir su blizgučiu. Bet ne, jisai yra grinai, jisai yra uždėti tiem blizgučiam. Na, gal ir gerai. Na, bet matot. O, čia biškį patraukim šitą iš šoną. Šitą irgi taipogi iš šoną. Va. Matot, koks grožis, kiek čia jų yra. Taip, čia galima padaryti ir tą ombrę vadinamą. Pavyzdžiui, čia daugiau blizgučių pridėti, o čia eina rečiau, rečiau, arba čia daugiau. Ir ten reta. Na, čia galima su jais štai, va, parodysiu jos čia belenkai padėliot. Na ir prašau, jau dizainas. Taip. Dizainas, dizainiukas. Štai. Arba prie kutikulų daugiau pridėti ir čia rečiau padaryti. Na, bet labai gražiai, matote, koks grožis. Labai gražu. Na ir žiūrėkim, ar išdžiuvo šitas ar ne. Taip, jisai išdžiuvo. Jisai turi lipnų sluoksnį. Slipniukas yra. Taip, jis limpa dar vienas sluoksnį. Čia buvo numeris 87, dabar vėl tą antrą kartą dėsiu. Taip, galima po 2, po 3 kartus jį čia tepti ir kuo daugiau tepsi, tuo daugiau matot išsideda tų blizgučių, prikimba, prilimpa, nes jis su lipniu sluoksniuku. Tai iš pradžio tokį ploną sluoksnį, o antrą kartą didesnį sluoksnį ir gausis va štai. Na, čia toks kalnagubris man nepati... Na, truputį juos reikia dėlioti, na, kad būtų dailus. Kad maišo čia jisai nesifokusuoja man. O, matote. Dar daugiau tų grožybių. Taip. Na gerai, viskas su juo gerai. Ir šitas kaip nudžiuvo.
Štai. Na, štai matau. Na, jisai turi tų tokių neligumų, tai reikėtų truputį su buffu praeiti, kad tie neligumai nusimtų ir tada to padėti. Nes, na, bus jisai, manau, išlinda. Nors ne, nelabai. Arba storesnį sluoksnį topą, arba du sluoksnius to padėtų. Taip, čia jau yra dizainas, čia ne nagų lakas. Taip, aš suklydau, galvojau, bus nagų lakas, bet pasirodo ne. Gaila. Na, bet kas norėsit, nuorodą paliksiu. Gal užsimanysit, kas tokio nagų lako. Na ką, eisim toliau ir toliau turėsim stempingą, taip. Imsiu tą. Pasiruošiu ir sugrįšiu. Na taip, sugrįžau ir vėl aš. Taip, Born Pretty stempingo plokštelė. BP 158. Vėl aš ją atvirkščiai uždėjau. Bandysim su tokiu žalsvu. Born Pretty taipogi. Štampą dar net nepasiruošiu. Oi. Motera, ką tu darai? Gaišti laiką. Bergždžiai. Na taip, kelius paimsim, nes labai turime čia daug tų plokštelių. Tai nespėsiu aš čia visų ir apžvelgti. Jeigu visus iš eilės dėsiu. O, čia biškį išmurzinau. Nieko, labai gerai matosi. Taip. Na ir dar iš kitos pusės pabandykim. Štai biškutį to paimti ir biškutį kito. Iškart matytųsi. Kokia jų kokybė. Matas, labai gera kokybė. Štai. Matote. Taipogi netgi su šito galima ant rudo dėti. Gausis tokio pasendinto žalio medžio. Žalias medis, bet na, jis ant kitos spalvos kitaip matosi, tai žalias. Toks ne žalias, karyviška. Net nevalau, dedu iškart, stengsiuos rodyti. Dabar Mazerdo, pradedam nuo Valentino dienos. Ir štai naudosiu Katz tokį laką. Nebeturiu aš jiem nuorodos to pardavėjo. Na, neblogas šitas lakas, tik bankutės, tai prastos, nes jos skraičioja. Tai turiu šitokį, kaip sakant, nagų lako įdėklą, kad jisai, o, užkibo. Net nepra... O, kaip uždžiuvo. O, vieną kartą. Čia matote, yra net toks, kur galima piešti ten su jo, net iš tryško. Oi, prisidirbu aš čia. Na ką, pabandom iš Valentino dienos. Pabandom. Na, šitos du žmonės. Čia jau kaprizinga, kaip sakiau, tokie pilni paveikslėliai. Nu, tokie be neraštai, tokie per vien būna, tai jie tokie kaprizingi. Bet matot, viskas puikiai persineš. Super, labai gražus paveikslėlis. Valentino, matot, štampa švaras. Taip, toliau žiūrim. Na, taipogi tie lapukai man įdomus, taipogi klevo lapai. O aš vis tiek į kitur dedu, ne į tą, kur reikia. O. Nagi. Gili graviruotė. Ne veltui. Jie ten visi jos giria, Mazerdo. Taip pat kaip Born Pretty. Dar už Born Pretty galiu, aš pirmą kartą jį perku, tai o šitos ražytės labai gražios. Pirmą kartą jį perku, tai galvoju, pabandysiu kelius, bet man atrodo, teks susisakyti jo dar. Štai rožytės. Matot. Kuo puikiausiai persineš. Tai bandom kitą pusę persim. Kas dar čia gražaus? Na. Kas. Lūpos.
Na, sakau, aš pagrindę pažiūriu, ar graviruotė gera, bet aš matau, kad čia jau gerai ir taip. Matot, viskas 100% persineša, persiduoda, kaip sakant. Viskas su jie gerai, taip. Mazardo trečia Valentino diena. Dar kita, einam prie kitos jūriniai motyvai. Pas mane jūrinių motyvų. Sakau, šiuo su tais jūriniais motyvais, tai jau čia visai užėjo man šaratų jūrinių motyvų. Atrodo, jau turiu, bet norisi dar, dar. Toks kaip lyga jau. Nekreipkit, sakau, dėmesį, jums reikia, jūs pirkit mažiau. Aš kaip tas... Na štai, labai gražu. Puiku. Puiku. Čia dar... Na, šitas man įnoringas atrodo, iš tikrųjų, per vientas tai toks visas paplokščias. Taip, ir jis be galo bus sunkus. O, vaikeli. Taip, bandykim. Na, pakankamai normaliai. Geras toksai irgi. Atrodo sudėtingas, bet... Ką čia dar? Na, šitas labai įdomus, kas čia toksai yra. Ai, taipogi šitas lakas dabar va, kur dedu. Tas toksai violetinis, jisai irgi taipogi transvestitas mano padarytas. Taip pat aš jį atskiedžiau, nes jis buvo be galo tamsus ir be galo tirštas toksai. Na. Kur fokusas? Na. Kas čia yra dabar? Oi, kaip tik pradedi dirbti, taip ir visokie ožiai prasideda. Pastoviai taip yra. Nosis užkišta visa. Nežinau, kas čia bus su manim. Štai, čia nekreipkit dėmesį, čia paliejau. Nagi, na štai, nors vieną parodys normaliai. Taip ir yra, kai pradedi dirbti. Pradeda jisai man ir streikuoti. Taip. Štai. Truputį lapų nebeužtenka man. Štai. Čia jau biškutį nudžiau per ilgai laikiau. Na, bet matosi, kol puikiausiai, kad viskas 100% taip pat veikia. O, vaikyti. Taip, čia nelaimė truputį buvo, na nieko. 100% veikia, pirkite. Mazardo B17. Taip. Dedam toliau. Žiūrim toliau, dedam toliau, einam toliau. Taip. Mazardo B16. Taipogi jūrinis kriauklytas, labai gražios, pasižiūrim kriauklytas. O, kaip gurgždainai. O, čia taip į kampą labai bjaurokai. Bet labai gražus piešinėlis. Super. Nagi. Ne, taip visą dieną išeis čia. Su juo bežaidžiant. Na, matote, ką puikiai jinai persineša. Na, įnoringius. Geometrija visa įnoringa, bet gerai persinešė. Vėl užkleckim. Na, matot, kaip gražu. Kaip gražu, kaip gražu. Kas toliau nedainuosiu, nes negražiai dainuojame tam. Štai.
Na, pažiūrim šitą undinėlę, kad jinai jau čia sėdi, tai pažiūrėkim, kaip jinai čia sėdi. Kažkodėl tai taip briežti labai sudėtinga. Vėl aš numušiu viską su ranka. Na, jinai tokia ir yra atspausdinta tas tavo uodega. Pabandom šitas žuvytės dar. Ir viskas ir šiaip aišku, kad čia viskas su jom normaliai. Šitie piešinėliai, kur į kampą yra, jie yra gan sudėtingi, nes į kampą jisai taip nueina ir būna ant galo, kad sunkokai jį nukaišt reikia. Na štai. B16 Mazardo. Dabar perinam prie šitų mažučių. Jaučiu, kad aš nedarysiu, žinokit, to daugio sluoksnio, nes, na, labai laikas gaištasi. Pažiūrėsim graviruotę. Jeigu viskas atsispausdina gražiai, pilnais viduriais, tada ir daugio sluoksnis gerai atrodys. Tiesiog laikas mane spaudžia. Bandysiu kuo daugiau nuimti. Taip. Žiūrim, ką turim. Super. Matote. Jeigu nebūčiau užkleckinus, būtų dar geriau. Matote. Net su transvestitų laku gerai pavyksta. Tai vadinasi, jinai yra gera plokštelė. Taip, žiūrim kitą. Čia man truputį reikia apsitvarkyti, truputį pakeisti. Pakeiskim. O, negerai čia. Pakeiskim truputuką mes pusę. Nes nebegražiai atrodo čia viskas. Nagi. Motera, skubėk. Taip, dabar kodėl mes su tom vienu laku čia vargstam, reikia kitą paimti kokį nors tempingo laką normalų. Na, tarkim, geltoną, auksinį paimkim. Gėlytės čia tokios gražios mūsų. X-Lovely, oi, nepasakiau numerę. X-Lovely. Oi, koks čia dabar. Trečias, 03. X-Lovely, 09, matome. X-E-Lovely. Oi, tie pavadinimai kiniečių. Išvarys mane iš proto. Na. Kaip matot, jis labai blizga, kaip skystas auksas. Baron Pretty geltonas superinis. Gražus dalykas. O, vėl ištiesiau jau. Na. O, šitaip geriau matosi, kad viskas atsispausdinosi. Na, dar šitos pilnutėlius tokius pažiūrėkim. Matot, pilnutėliai visi atsispausdina. Viskas ok su jais. Taip. XE Lovely 07. Aguonus man čia svarbiausias, tai reikia čia jas. Pabandykim su šito transvestito. Čia tokia spalva graži, bet nežinau, ar persigos, ar ne. Graži spalva čia man gavusi, bet kaip jisai čia bus. Čia aš dėjau pigmento, dėjau visko, o štampų nenuvaliu. Matote, gražiai viskas atsispausdina. Čia tokia man spalvytė gavusi, labai labai švelnutė tokia. Na, pas jūs ryškiai atrodo, bet jis tokia persikinė gavusi. Gražu. Taip. Na, pažiūrėkim dar su žaliu šitos pilnutėlius reikia pažiūrėti, nes man širdis kitaip nenurims ir aš be miego būsiu, kad kas čia vėl ir, na, aš ir duodu. Pastoviai pas mane viskas krenta, nekreipki dėmesį. Štai, šitas. Matot, svarbu, va tie, va, atsispausdino, o šitie jau, kaip be buvę, jie jau atsispausdins.
Taip. XY07. Lovely. XY07. Taip, žiūrim kitą. O, čia dar šitą reikia nuimti. Štampukui nuvalyti jau pilnas. Nebegerai. Be nusivalo čia man jisai. Vargšelis. Na, žiūrim širdelės. Rūžavas. Teikim rūžavas. Na, pradžiai šitas. Valanda išeis mano video. Pastovi taip. Nepykit per labiausiai. Aš naujokas. Dar neilgai čia sėdžiu YouTube'e. Tai. Matote, širdelės dvi gražus. Kita lapa. Atvertu. Taip, man dar labai patinka, kas čia man, na, patinka. Šitas kampinis, pavyzdžiui. Ja? Ir jį pažiūrim, kaip jisai čia mums dirba. Štai, kuo puikiausiai jisai dirba. Labai gražiai persineša. Jeigu nenorit, kad šiukšlyčių būtų, aš jums tuoj parodysiu, kaip reikia, kad šiukšlytės nuimti nuo stempingo. Jeigu nenorit, kad būtų, na, kiti papildomi paveikslėliai, jūs paimat štai skraperį ir nuimat. Ir belieka jums tik vienas paveikslėlis. Štai. Labai lengva. Dabar žinosit, kaip nuimti. Ir galit laviruoti su tais paveikslėliais, kaip norit. Galit vieną elementą išimti, galit kitą. Kaip fantazija leidžia, kaip yra noro, koks noras, kaip noras, visaip galima su juo žaisti. Na, paimkim šitą. Man šitą kriauklę neduoda. Oi, čia aš vėl antraip. XE Lovely 22. Na, aš neišėlės jėmu, kaip jau čia aš susikroviau, taip ir žiūriu, sakau. Na, dabar reikia šitaip nubraukti. Galima visai braukti. Nu, ar svarbu, per daug nenugremžti. Būna, kad aš irgi per daug nugremžinėjau. Matot. Net pavadinimas atsispaudė. Palmė. Palmė, palmė. Kokia palmė. Aš dar parašyta. Make leaves. Štai palmė. Gražuolė mūsų palmė. Taip, vėl nuvalom štampuką. Ir vėl einam prie ko čia dabar. Čia matot ir po vieną kriuklytę. Parodysiu aš jums. Čia po vieną kriuklytę yra. Čia tokia irgi toks. Ai, čia paukštis, žuvėdra, ar kas pavaizduota. Burbuliukai. Ne visur jie atsispaudžia, tie burbuliukai taip pat. Tokie raštai taip pat įnoringi ir pavojingi. Štai, bet jie čia labai gerai atsispaudžia. Šitos plokštelės nėra brangios, jos po 70 centų. Aš mokėjau už vieną 70 centų. Dabar gal dar net pigiau yra. Na, nežinau, bet jos tikrai nebrangios yra. Aš ėmiau visas, nes, na, man patiko, labai daug negalėjau išsirinkti. Ai, sakau, imsiu visas ir bus viskas. Tvarkoji čia pas mane. O taip paskui gailėsios, kad vienos neėmiau, kitos neėmiau. O taip pat taip išleidžiam tos pinigus ir nejuntam ant maisto, dar kažko. Čia paveiksliukas, sakau, jei ne man, tai vaikui pažais bus su lakais ir su paveikslėlis. Tai čia nėra. Nėra ko ir galvoti tokios kainos ten, tai sakau, jokinga net. Na, nežinau, man tas klevo lapas, tai labai norėtųsi jį pabandyti dabar, va. Pabandysiu aš jį pasidaryti. Na, biški, čia man išėjo, nesvarbu. Dabar pabandysim šitas klevo lapo viduriuką padaryti. Imam kokį ryškę spalvą. Aš manau, kad ryškę, kad truputį atsišviestų. Man ryškia spalva, mes ją nugremžiam. Labai prie tos kritulių jauriai.
Imam, oi, na ir. Ir bandom uždėti. Matot? Labai gražiai atrodo. Štai šitas. Viskas puikiai dirba. Xylovly 21. Kaukolės. Na, kaukolės imkim su... O, reikėjo čia tavo apsidirbdama. Imkim tamsas. Imam transvestitą. Taip, pasidarau aš tų lakų tokių. Imam šitą. Nes man krenta į akį, tai aš ją ir nuimsiu. Man labai jau krito į akį. Matot, nevelti ir krito į akį. Puiki kaukolė hipsteris. Matot, susiukais. Dėdė. Muertos. Jo, muertos. Kaip meksikietiškai. Kaip siaubingai gražus. Dėdulė su ūsais. Kaukolinis dėdulė. Kaukolė, o kas čia? Sakau, aš ten visų ir nesupratau, kas du paveikslėliai, tik tą... Na, šitą supratau, kas, bet kiti tai tokie neaiškus buvo. Man tai, sakau, įdomu pasižinot, kas du. Šitokie irgi įdomus, pasižiūrim, aš arčiau. O čia kaukolės su gėlytėm akyse. Ir jų čia, na, keturios kaukolės, matot? Na, kaip jums geriau perduot? Na, fokusuokis. Na, iš toliau geriau matosi. Taip, video valandą laiką truks, kaip visada. Čia šitas geras, nežinau, čia giltinė turbūt. Sakau, nelabai supranta man tų plokštelių, nes... Taip, čia aš du paimsiu. Inkarą paėmiau ir paėmiau, taip, gilti, nesudėjus rankas kaip melstusi. Geros plokštelės, geros kokybės, iš tikrųjų palei tokią kainą, tai, na, super. Sakau, pasibandyti. Kaukolė meksikietis, taip, taip gerai supratau. Truputį man pasiliejo, neužtaikiau. Na, vienu žodžiu, viskas jie gerai, o jeigu dar grinai stempingo lakas, tai iš vis čia super, duper. Na ir vėl žiūrim, mes šitas rievės. Dabar kitokią žiūrim, imam vėl žalią. Taip, įdomus man šitie. Šitas vienas paveiksliukas, ar jisai iš vis čia veiks, nes man toks tarytinas jisai. O, bet jis kuo puikiausiai persineši, ką jūs galvojat, jisai superinis. Ir tarp kitko labai gražus paveiksliukas, va ypač rudenį. Labai įdomiai atrodytų. Geras, tikrai geras, labai esu patenkinta, labai laiminga. Taip, šitas labai tankus, toks tai būna su tankiais irgi problemų, kad ne viskas persineša. Bet, kaip matot, šis kuo puikiausiai įveikia savo užduotis, jisai atlieka. Štai dar paimu kitą paveiksliuką šitą. Čia sraigį. Ne, čia irgi medžio rievė. Tai paimkim šitą ir šitą dar. Šitą ir šitą priimkim. Taip. Kad jau yra lako, tai jau ir imkim jo savo. Taip. Ko puikiausiai, matot. Na ir kad jau jamam, nes man jinai labai patiko. Šitą plokštelę. Sakau, o čia tai galima priburt, prikurt. Kas tik įmanoma. Viskas, kas tik įmanoma, štai. Nu, grožis, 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 grožis. Taip, na čia dar piršto antspaudas, aš kiek suprantu, ir dar kažkoks. Bet matosi, kad viskas puikiai čia eina.
Na, šitas mano transvestitas, žiūriu, na čia bilaton buvo nagų lakas, bet jis toks niekam tikęs, nepirkit bilaton į nagų lakų, nes niekam tikė. Labai ilgai džiūna ir jisai iš vis man rods neišdžiūna, nes aš kiek laukiu ilgiausiai, norėjau kojų nagus, nes aš kojų nagus ne... Nedarau gelinių, nes neapsimoka, aš su jais nieko nedarau, tai man ir negelinis ilgai laikosi ant kojų nagų. Man ant rankų nagų, tai be gelinio, tai iš vis neįmanoma nieko nulakuoti. Nes jisai nubyra tiesiog per vieną dieną man paprastas nagų lakas. Be gelinio aš neįsiverščiau. Tik gelinis. Na, čia kaip ir viskas aišku su jie, drugeliai ir visa kita. Tai Paryžiai, namai, skietukas. Na, man labai patiko skietukas, aš labai norėjau, nes nieko neturiu su skiečiais. Tai sakau, va, nusipirksiu šitą, bus ir tas, ir anas, ir viskas viename. Štai žiūrim, ką turim. Na, ir namai puikiausiai persinešė, viskas čia su jie gerai. Taipogi, keliaujam toliau. Taip, imam žodį po žodžio. Na, puikusgi tas mano lakas. Galvojau, padarysiu kokį gogalį mogalį, tai nei šis, nei tas, net nepersi, bet spausdinasi jisai puikiai. Jisai spausdinasi iki stempingo lakas, kai būtų stempingo lakas, matot? Tiesiog pigmentų pridėjau visokių ryškių rūžavą, violetinio, kokią tik turėjau. O pigmentai taip pat, AliExpress, jeigu ką žinot, su pigmentais yra tokie, taipogi, dizainai. Jau kas užsiema nagais, tas turi ir pigmento, aš manau. Tiek labai gražus man patiko. Dabar šitą šoną reikia nuimti gražiai. Jis man jį labai patiko. Štai šitie pukeliai ar kas vasarai labai gražiai. Čia ne tik vasarą. Rudeniui taip pat tinka, nes iš tolo matysis, kaip nužydėja viskas. Nuėjai. Na, dar šičia. Labai puikis, puikia plokštelė, puikus piešinukai, viskas čia ok, va matot, net pilna viduris persinės ir klevo, ir gėlytės. Labai gražu, labai puiku. Taip štampas murzinas vėl. Oi, prie to, kaip man kimba viskas. Taip. Palaukit, dabar gal reikia šitą pabandykim. Aguonas, taip. Imam aguonas. Na, paimu su tą mergaitę, nes kitaip man čia neišėjo. Taip, matot aguonas. Dabar pabandysim ant viršaus uždėti. Reikia dabar nuvalyti. Oi, kažkai. Ant viršaus uždėkim. Šitą kontūrą. Taip, bet kontūrą reikia dėti baltą, turbūt. Gal kas ir matysis, nežinau, neįsivaizduoju šitą ant viršaus. Nežinau, ar jų matysis. Tai baltas. Dabar reikia labai, labai gerai atitaikyti. Taip. Na, man matosi, bet ar jų matysis, nežinau, dar su tum fokusu čia yra bėda. Na, taip matosi. Matote, kaip apkraštavo visur. Čia, aišku, galima spalvas rinktis, bet labai gražu, ar ne? Taip, daugias sluoksnis yra super. Čia dar ir jo, tų laumžirgių, ar jonų, kokuo čia, laumžirgiai. Labai gražus. Lelijos, laumžirgiai. Na, puiki plokštelė. Taip, sakau, negalėjau išsirinkti, nes nu, ant tiek viskas gražu tikrai. Nu, kaip neimti? Nu, kaip neimti? Dar moterį neimti. Reikia moterim viską imti. Tik matot ir pirkit. Grožis neišpasakytas. Taip. Na, ką galiu pasakyti, išvadose puikios plokštelės, puikius pirkiniai, džiaugiuosi visais. Taip, viską paliksiu apačioje.
Dėkite laiką, šnekėkit, kalbėkite, stengsiuosi atsakyti visiems. Atete.